Dar nepaminėjau, kada yra ir gėlės apdedamos. Paprastai parinkamos baltos gėlės apie mirusio karstą ir mirusiam, ir dabar šiuo metu yra labai paprastai neša baltos gėlės. Tai yra balta gėlė, kaip ir minėjau, yra surišta su lietuviško samprata, mirties samprata, yra kaip baltai apsirengusi moteris, baltai aprengimas moteris ar baltos gėlės. Ir va šičia, tik matot, ornamentai kokie, va, yra ugnies ženklai simbolizuoja, augaliniai ir ugnies simbolika. Ir taip pat mes matom, yra vainikai šalia, lygiai taip pat su ornamentiniais raštais, išrašytais, išaustais, tai yra lygiai tokia pat, taip kaip ir ši čia neparodyta, bet yra lygiai taip pat padengta ir šarvojama lenta. Tai yra visa aplinka, supa, ornamentai yra tautiniai raštai. Ir ta aplinka, kuri yra sukurta tautinių raštų, kurie, mes žinom, tai yra turi savo informaciją, savo prasme ir neskinai mūsų tautoj ir nekrokuitė naudojama. Taip pat, kaip trys moteris prie mirusiojo, taip pat, at, matot, už jų nugaros yra taip pat kapa pakabinta. Yra kito rašto, vėl dominuoja lelijos ir, kaip matot, šį čia eglišakio, eglės šakelės simbolis, yra augaliniai motyvai, tai, kaip sakiau, eglišakis naudojamas. Yra išbarstomas takas ateimas, eglišakis vainikai pinami iš eglišakio eglės šakelių ir lygiai ta pati eglišakelį įdėta šitame kapoje. Taip pat, kaip matom, vainikas irgi iš eglišakio šakelių yra žalių. Tai eglė simbolizuoja gyvybės medžio simbolis, amžinai žaliojantis, amžinai gyvas. Tai gyvybės medžio simbolika, amžinosios gyvybės. Nes manoma, kad kada žmogus miršta jo tik kūnas, o jo vėlė iškeliauja anapis ir tęsia toliau pomirtinį gyvenimą, prisijungia prie mirusiųjų, sėda ant mirusiųjų suolelio, prie mirusiųjų protėvių. Vyriškis stovi prie prastojo, čia mirusio nematom, čia pačioj. Ir lygiai taip pat vat, visa kapos ir labai įdomiai skirtingi ornamentai naudojasi. Vat matot, vėl kaip sakau, vertikalūs stulpai, tai tie ugnies stulpai. Ir čia jie tie augaliniai motyvai persipina rombais, bet tarytum sukuria žvaigždžių pasaulį. Tarytum dangiškas erdvė, tai tarytum kartu jis simbolizuoja kaip ir žvaigždžių pasaulis, bet tai yra labai aiškiai geometriškai struktūrizuota. Taip mes įvardinam kaip sakralėje geometrija yra naudojama. Ruošimas išvežti laidoti jau trečioje dienoje. Tai ruošimas išnešti iš namų artimo kūną palaikus. Tai tada prieš uždarant karstą, ruošintis išnešti, vyksta atsveikinimas, maldos giedamos, religinė malda apreiškimas Marijai, apreiškia Marijai, angelas kabinas apreiškia Marijai ir artimieji atsveikina. Laidotų metu dar yra gyvybės metu yra, kada yra budima, yra šermenyse, yra dar raudos. Yra labai svarbus nekrokulto literatūrinė dalis. Yra dvasinė literatūrinė dalis, poetinė dalis, kada artimieji prie karsto, budėdami prie karsto, rauda. Tai yra rauda, tarytum įvyksta toks, kaip čia įvardinti, tai nėra spektaklis, bet tai yra misterija tokia ir tai yra tai, kad visų dalyvių akyse artimieji apraudami. Yra labai svarbus momentas, tam ruošiasi, dažniausiai tai daro moteris ir kada jos rauda, tai yra spontaniška poezija iš jų, išeina iš jų vidaus,
kada aprodoma, sakoma, į tas drusys įsivardomas paukšteliu, kad jis išskrido iš namų, išskrenda į kapus, į, dažnai vengiama minėti kapus, tai minima į smėlio kalnelį, į protėvių kalnelį išeinama, minima, yra tiesiog tas kaip kapas, žodis vengiamas minėti, bet ir minima, kaip dabar gyvens likusieji be jo, kaip jisai paliko ir koks, ir minimu jo visi geri darbai, koks jis buvo geras, koks jis buvo artimas ir koks jis brangus ir mielas buvo. Ir tai buvo kartu rodomas, žiūrint į tai, kad stebi aplinkiniai, artimieji, giminės, draugai, kaimo sodybų, kaimynai. Tai yra tarytum svarbus momentas, nes vėliau teko girdėti, vėliau net aptariama, kaip šita žmona, sesuo, ar duktė, ar dar kažkas tai apraudojo ten mirusį. Tai yra pagal tai spręsdavo santykius, sakykime, dvasinius santykius ir tą nuoširdumo, ant kiek jis buvo brangus ir kaip jie gyveno su juo. Uždarant karstą taip pat vyksta raudos, sveikinimo raudos ir kada uždarytas karstas jau ruošiamas išnešti iš namų mirusysis, tai yra užgesinamos žvakės prie mirusiojo, kūno ir ruošiamasis išnešti iš namų. Tos žvakės, kurios buvo deginamos ir degė prie karsto, jos yra neišmetamos, surenkamos, į maišelį dedamos. Ir, o išnešant mirusiojo karstą iš namų ar mirusiosios, yra viena žvakė paliekama ir nešama ugnis. Ir šitie moteris kaip tik neša ranką uždengus vėjas, kad neužpūstų žvakutę laiko ir neša ugnį. Va čia išnešamas karstas. Ir kaip matom, žmonės, kurie neša karstą, yra susijuosę juostomis. Laidotojams skirtos specialiai juostos. Seniau būdavo net tie, kurie nešdavo karstą, jiem ir padovanodavo tas juostas, palikdavo jiem. Paprastai dabar yra atiduodamas, gražinamas. Moteris, kuri neša priešais ugnį, išnešama ugnis, kaip minėjau, vėl tęsiama stafetė nuo žvakės, grabnyčio žvakės uždegimo iki to momento, kad dabar išnešant iš namų, prieky dega ugnis. Taip mirusysis, be ugnies nepaliekamas, ugnies simbolika jį lydi. Šitoje fotografijoje matytis dar, kaip ruošiamas karstas dėti ant siūlo, dar čia neuždengtas yra kapa specialiai tokia žalia kapa, kur karstas dedamas. Ir kaip tik stovi moteris dar su žvake rankoje, kur dega žvakė ir dega ugnis, su kuria išlydima iš namų artimasis žmogus. Ugnies išnešimo momento iš to. Ir matytis, ir matot, siuolas padėtas. Yra siuolas padėtas, vėliau ant to siuolo bus uždėtas gyvūnas specialus, kada ruošis artimieji fotografuotis. Taip, štai šitas suolas bus padengtas irgi taip pat raštuotų specialių tam išaustų vizuolį. Eina priekyje moteris ir neša uždengtusi žvakę. Kaip tik ji dar ugnis eina priekyje, mirusioje nešama ugnis.
išnešamas karstas pro langą. Dažnai kyla klausimas, kodėl dabar išneša pro langą, o ne pro duris. Vieni teisina tai, kad galbūt pro langą todėl, kad nu, pro duris negalėjo išnešti, maža patalpa ir panašiai. Teko matyti, kada šiuo momentu kaip tik tose laidotėse sudalyvauti, karstą galėjo išnešti pro duris. Yra, teko rasti senose šaltiniuose ir komentarą tokį, kad kūnas, kada karstas išnešamas pro langą, kad vėliai nerastų durų pareiti į namus, kad ji nesugrįžtų į gyvųjų pasaulį, kad žmogus miršta, manoma, kad jis turi ten likti ir jis čia netrukdyti gyviesiems, blogai nepaveikti. Ir matot, žmonės yra juostom susirišę juostomis visi ir taip pat yra išnešamas karstas iškeliamas pro langą. Šalimais matytis kaip tik va, siuolas, kuris yra uždengtas, taip pat yra specialia kapa ir šarvojimų skirta, ant kurio bus padėtas karstas. Tradicija buvo, kad visi prie mirusiojo karsto nusifotografuoja. Šį čia laidotuvių metu, kaip tik matytis, visa giminė nusifotografavo prie mirusiojo senolios ar senolio arklių vežimas, pastovi arkliai šita vežimas ir matot eglutės keturiuose kampuose. Tai vėl simbolis, kada vežimas yra paruošimas šarbojimui, tai keturių kampai padengti yra stovi eglutės, tai yra gyvybės medžiai iš keturių kampų visi supa. Ir šalimais pastovi vyriškiai, tai yra sargyba. Tai kada mes nuimam ugnį nuo viso to, yra visą laiką žmogus savo budinė, tai yra sargyba. Šarvojimas yra apsauga, sargyba. Vežimas į bažnyčią ir į kapines vėl sargyba. Stovi apsupta vyrų, ir su kurie yra su juostu taip pat tom juostomis, kurios yra, kurie nešė. Jie stovi iki pat, pat kapinių, iki pat bažnyčios ir kapinių, jie ir bažnyčia neš sargybą. Tai dabar virš karsto matytis čia yra ąžuolų vainikai uždėti. Lygiai taip pat būdavo karstas, kada laidydavo, ten tos pagulydavo, nebūdavo karsta, tai nupindavo iš ąžuolo lapų vainiką ir apėdavo apie mirusį ąžuolų vainiką, tokį žiedą, ratą iš ąžuolų. Tai va, ir ant karsto uždėti ąžuolų vainiką, tą vainiką, kuris būdavo apdėtas apie mirusio kūną, kada įdėdavo į karstą, uždengdavo dangtį, išnešant uždėdavo tą vainiką ant viršaus karsto. Uždėdavo ir jį kartu su to vainiku išnešdavo iš namų. Va ši čia yra ta pati fotografija iš arčio, ten aš truputį... Tai vat, kada yra artima va, visa šeima, artimieji šeima su vaikais, kaip matot, mažiausiai vaikai yra prie senolio karsto stovi arčiausiai, visi žiūri į senolį. Tai yra nuo jų nepaslėpta, patys mažiausiai arčiausiai stovi. Ir kaip matot, tas ažolinis vainikas, matot, vat, jis, kuris buvo apdėtas, karstas yra uždėtas ant karsto. Vėliau sekanti fotografija yra, kur matom jau visą giminė, visi artimieji, visi kas laidotuvėse dalyvauja, bendras vaizdas jau yra vežime, yra pašarvotom vežime. Tai seniau, kada šarvojo vežimais, fotografija yra keturi arkliai, tai jau turtinga šeima, turtingas ūkininkas, jau pakinkydavo keturis arklius. Ir kaip matot, vežimas, pašarvota vežime ir čia vasara laidotuvės vyko birželyje. Vasarą birželius tvirtindavo į kampuose, o žiemą tvirtina eglutės. Mašinos paruošimas, kada paruošdavo mašiną, tai va šičia ir taip pat būdavo specialios išaustos kapos ir divonai, tiksliau vadina divonus tos, ir matot birželį kampuose mašina sunkvežimis paruoštas tarybiniais laikais, dar nebuvo kaip šiuo metu, yra specialios mašinos lengvosios. Yra ir sunkvežimis paruoštas specialiai pašarvotas simbolis, kuriam būdavo specialiai išausti visi divonai ir paruoštas šarvojimui. Toliau matom čia kampe stalas centre, labai nedidelis detalė matytis, kuris irgi būdavo padengtas šitai šarvojimui skirtas audinys. Dabar dar norėčiau išskirti tai, kad ši čia jau dominuoja kita spalva, kada jau paruoštas transportas. Ir kita fotografija, kur yra jau yra karstas atneštas ir stovi sargyba ir birželiai, ir tas pats specialiai tam paruoštų mašinų. Tarybiniais laikais būdavo dar turėdavo irgi tam skirtas mašinas, kurios būdavo skirtos tik palaikam vežti mirusiųjų kapus. Ir tai yra tradicija išlaikyta pilnai, yra matot lelijų juostą supa.
Tai yra ta, ką supo tautinių raštų juostos būdavo. Šį čia mes turim lelijų juostą. Ir ant vairuotojo durelės saulės ženklas su kryžius, lygiai 8 kryžius ir saulės ženklas su žaibais, su žalčiuko ženklu. Tai yra senovės lietuvių simbolikos dar tokiais ženklais. Ir šį čia ant vairuotojo durelio ir visas apsupta mašina ženklais. Ir durelėse, kodėl? Tai yra vairuotojas sėdėdamas, jis turi apsauginį ženklą taip pat. Kad jis yra, taip pat jis yra apsaugotas. Ir ne tik tais visi tie, kas supa, bet ir vairuotojas apsaugotas. Taip pat mašinos paruošta eglutės, bet jie neturi šitų dar apdangalų visų, bet jau yra eglutės uždėtos. Čia taip pat mato mašina, irgi vat, yra išausta, čia yra kryžius su angelais ir taip pat seni tautiniai raštai panaudoti šitose audiniuose. Lygiai taip pat, kaip ir vėliavose priekyje, taip pat su tautiniais raštais ornamentiniais, taip kaip ir žmonės, kurie yra ant pečių, turi susidėję juostas. Čia tik, kadangi fotografija spalvota, juoda-balta, tai mes nematom spalvoto, nematom spalvų. Kai kurios būdavo paruoštos krikščioniškais simboliais, tik tais krikščioniškais simboliais, kada yra mašinos kraštai, šonai apdengiami juodo audinio, ant balto būdavo angelai, išpiešti angelai, tai yra metafizinio anapusinio pasaulio būtybės, ir kryžiai ant baltos ant juodo, tiksliau, baltos ant juodo, tai yra toks krikščioniškos bažnytinės simbolikos, ir bet išlaikyta senoji tradicija lietuviška, kur yra matom berželiai, ruošti berželiai. Nors čia jau ir juostos turi tik bažnytinė krikščioniška simbolika, bet jos pačią formą išlaiko senoje formoje, lietuvių senos pasaulėžiūros simbolikos formą. Jau kada vežama į tą ir atkreipti dėmesį, šį čia, vat matot, yra specialiai išaustas, vienas, kuris uždengtas vainikais, ne viską matome čia, tai yra žalios ir baltos spalvos santykis. Lygiai taip pat matot, va, šarvojimo stalas, paruoštas irgi lygiai taip pat šarvotas audiniais. Ir mes čia jau turim, kadangi buvo čia rudenį ir žiemą laidotojus vyko, tai jau yra eglutės, jau ne vasaros laidotojus, yra eglutės. Ir matom stovi sargyba, vyrai, kurie nešė, jie su juostomis per petį ir jie su juostomis ant to pėties, iš kurios pusės neša. Kada deda karstą, jis turi būti uždėtas ant juostos. Tai yra, juosta atlieka apsauginę funkciją, kad tai yra mirusiųjų pasaulis, neliestų gyvojo pasaulio. Ir priekyje yra vyriškiai stovi su bažnytinėm vėliavom, centre kryžius, o pats karstas jau paruoštas išvežimui. Žemaitijai paprastai dar prieš nevežant į kapines vyksta mišios užmirusiai, yra mirusysis vežamas į bažnyčią. Čia kaip tik va, tas pastovas, kur matėt prieš bažnyčią ir specialus šaustas divonas yra baltas su juodu, specialiais raštais, kuris naudojamas laidotuvėm yra. Ir taip pat matot čia kraštai, tokio kutai dar jam išausti, specialiai uždengia kantapulis. Ta, kur matėt tenai fotografiją prieš bažnyčią, čia lygiai tas pats. Šitas kantapulis nufotografuotas bažnyčiai šiuo metu, nesenai daryta fotografija, čia
gal prieš metus daryta fotografija, bažnyčiai stovinti šoniais yra paruoštas, kada atneša karstą prie bažnyčios, ant jo padeda karstą, vėliau išneša, ant jo padeda ir fotografuojas. Bažnyčiose vėliavose yra simbolika, kada neša karstą arba prie karsto kabino, mes matom simboliką, tai yra mirties simbolika, giltinė arba mirtis su griaučiai, balta rūbo simbolis, skraistė balta ir taip pat turi dalgį. Kaip sakant, ta mirties simbolį, kaip mirtis šienaujanti, yra Jėzaus paveikslas ir ši čia mirusiųjų pasaulis, kurie yra skaistykloje arba pragare ir kurie meldžiasi išganimo ir meldžia atleidimo už nuodėmes ir kaip skaityklos ir pragaro simbolis, nes jie yra ugnyje ir jie apsuptas kryžius. Taip pat yra šita vėliava naudojama laidotuvių metu, čia kaip iš nekrokulto elementas. Šitie dar viena fotografija yra kaip tik prie bažnyčios, yra fotografuojamas karstas nedidelis ir visą giminė, matot, va šičia yra nešantys žmonės šito su tautinėm juostom, šičia yra vyko partizano perlaidojimas. Partizano palaikų, tai jo yra kaulai sudėti, čia Lietuvos trispalvė padengtas karstelis ir vyko atgimimo metu partizano perlaidojimas. Tai yra iš bažnyčios išnešus, matot, pastatytas ant kantafolio šito.